Sveiki. Šiandien apie Lenkiją. Buvau Lenkijoje, šiaip apsipirkti buvom, pasižiūrėti bent jau. Papuoliau į tą maniją apsipirkimo Lenkijos. Prie to paties galvojau pasižiūrėti voblerių ar pintuką, kaip tik reikėjo man. Norėjau nusipirkti gerą pintuką. Va, susidūriau su ta bėda, kad Lenkijoje užsienietiško beveik nieko nėra. O nusipirkau tik tai Osami ir Robinson užrašytą. Bet vieną pirkau turguj, kitą pirkau tokiam supermarkete, ale mūsų Maxima. Va. O šiaip lenkai prekiauja tik lenkišką produkciją ir pirkti pas juos važiuoti ieškoti kažkokių tai žuklės prekių, tai lietuvių parduotuvės yra žymiai turtingesnės ir geresnės, bet to kaina nelabai skiriasi. Nors lenkai prekiauja tik tai, beveik tik tai lenkišką produkciją, bet norėjau pasižiūrėti, galvojau dar rasiu Dorado, ten kai kokių modelių norėjau nusipirkti, bet Dorado iš viso kažkaip neužtikau, gal tiesiog nepapuoliau tą parduotuvę. Salmo asortimentas labai mažas, kažkodėl tai Lietuvoj visko yra žymiai daugiau ir geriau ir prekių kokybiškesnių yra. Iš pintuko tasai Protik tai buvo amerikoniškas, o paklausus apie japoniškus pintus valus, tai pasakė, kad ir porai parduotuvių iškart pasakė, kad jeigu Lenkijoje rasiu japoniško pinto valo, tai aišku, kad tenai ne japoniškas bus, o tik tai taip užklijuota kažkas. Tai vienu žodžiu, Lenkija šūdas, nors turėjau tokią nuostatą, kad žmonės tenai nelabai tokie, kažkokie tai barygos, bet o žmonės tenai neblogi, iš tikrųjų, man pasirodė visiškai. Bet šuklės prekės šūdinos ir parduotuvės, nu visiškas šūdas. Tai šūdo jum nežuvies. Iki kitų kartų, iki.